skrisdamas iš darbo užskrisiu į parduotuvę. Tokie žodžiai gali tapti realybę netolimoje ateityje, jeigu viena technikos naujovė bus pritaikyta plačiai. Britas Richardas Browningas sukonstravo skraidimo kostiumą. Saugumo sumetimais Britas skraido neaukštai, nors sako, kad techniškai galėtų pakilti daug aukščiau. Konstruoti kostiumą buvęs jūrų pėstininkas Browningas pradėjo tik praėjusiais metais. Ant kostiumo rankovių pirmiausiai primontavo reaktyvinius variklius, kad pažiūrėtų, ar būtų įmanoma tokį kostiumą valdyti. Kai tai pavyko, sukūrė visą kostiumą su 6 varikliais. Kostiumą kūrėjas pavadino Dedalu. Graikų mitologijoje Dedalas sukonstravo sparnus sau ir sūnui Ikarui. Ikaras žuvo pakilęs per arti saulės, o Dedalas perskrido jūrą. Skraidimo kostiumą Britas pristatė technikos parodoje Berlyne. Kūrėjo teigimu, skraidimas su tokiu kostiumu saugus. Galima būtų įjungti visą galingumą ir lėkti aukštai, ilgai ir greitai. Tačiau kaip ir važiuodamas motociklu, to nedarai, nes nori būti saugus. Jeigu skrendi saugiai, kostiumas lengvai valdomas. Jis varomas ne benzinu, o tam tikru dyzeliu. Jis neskleidžia taršalų, negali sprogti. Dėviu ugniai atsparų kostiumą, po nykščiu turiu mygtuką, kurį paspaudęs bet kuriuo metu galiu viską išjungti.